Audrius Bačiulis. Algis Ramanauskas. Labas. Sveiki, gyvi patronai. Mes pradedame eilinį epizodą. Jeigu jūs pastebėjot, mes pradėjom tagus dėti prie epizodų ir dabar galima lengviau orientuotis mūsų archyve. Mes anksčiau buvom naivus ir kvaili ir nežinojom, kad galima taginti, dėti tagus ant epizodų ankstesnių nėra. Galbūt kažkada pritaginsim, bet kaip būtų pastarėjai kokį aštuoni epizodai jau su tagais, tai galit naviguotis Patreon'e. Gerai, temas matote. Ir pirmoji tema yra vyriausybė. Ir aš čia leisiu savo pasakyti, kad Nausėda labai nuvylė, nes paskyrė, neprieštaravo, kad į vyriausybę patektų du išsigimėliai, tiksliau išsigimėliai ir išsigimėlis, iš tų, kurie save patikė kaip lenkus, nors mano katinas didesnis lenkas negu jie, tai yra vatnikai, išsigimėliai ir išsigimėliai ir išsigimėliai ir išsigimėliai. Ką tu į tai? Grybauskaitė būtų pasakiusi prieš 10 metų prieš mėgis. Ne, šitų nebus. Kitus siūlygi. Žiūrėk, pirmiausia, Lenkai pateikė, kas pas juos geriausiai yra, nes mes visi puikiai žinom, jog su politikų kokybė pas juos yra iš jokių tokių problemų, švelniai sakant. Aš šitoje tai galiu pasakyti, kad jeigu Zbignevas Jedzinskis yra toks šūdo gabalas, tai Tamašūnė nėra toks šūdo, bet šūdo gabalas. Bet jinai graži. Ai, tai graži. Jinai graži. Jinai atrodo kaip čekų porno aktorė, kuri daro porno su ant veido. Va kokia jinai graži. Ale, kokius tu iškrypusius žiūri? Aš nežiūriu, man atsiunčia. Algi, žiūrėk. Yra paprasta tikrovė. Lietuvoje yra demokratija. Nu tai, aš žinau. Seimo dauguma suformuota naujoji su Lenkų rinkimų akcijos frakcija. Nu, tu niekur nuo to dalyko nepabėgsi. Prisiminkim, kas dėjosi, kada vat būtent dar prie Grybauskaitės buvo vėlgi formuojama, kad Lenkai irgi turėjo savo dalį, kiek laiko buvo ieškoma Jaroslavo Neverovičiaus. Nu gerai rado, supranti. Bet tai tokių, kaip jisai yra vienas. Ir tas pasėdė pas Nausėdą dešinėje dabar. Nu tai jau ką turi, tą deda, supranti. Tiesą sakant, tas Narkevičius Jaroslavas, nu ten ar Narkevičius. Ja. O kaip ten besuktum, bet aš jo visiškai nežinau, kai jisai, įskyrus tai, kad jisai Seime priklauso Trumpo mėgėjų. Trumpo draugų, nu, kai sakoma, kaip iš tokio, tai ir tai jau šistas. Šitas urodas piktinosi, kad jį kažkas ten smerkė už tai, kad jisai yra Baltarusijos draugų grupėje. Ir sakė, čia demokracija ar ne demokracija, mes čia turim draugauti su kaimynės. Algi, žiūrėk, aš būčiau Seime, žinok, aš irgi užsirašyčiau Baltarusijos draugų grupę. Rimtai. Okay. Ja, tai vat, o kodėl tu tai padarytum? Tokios Baltarusiai mūsų strateginiai sąjungininkai yra, tai jie patys dar to nežino, bet mes turim juos tokiais padaryti. Baltarusiai yra mušta korta, vaikelė. Oi, klausyk, čia apie tai, kad Baltarusiai mušta korta, mums meluoja 10 metų. O Lukašenka kaip sėdi nepriklausomas, tai prisėdi. Aš kalbu ne apie Lukašenką, aš kalbu apie visuomenę, kur yra mušta korta. Žiūrėk, Algi, mums reikia nepriklausomos Baltarusijos valstybės. Kokia jai bebūtų? Diktatūra, karalystė, kunigaikštystė. Tas taip. O jau nekreiptų dėmesio tą visuomenę. Kokia yra tokia tebūnė? Tai vat grįžtant prie šitų dviejų. Nu, jie pasiūlė, ką pasiūlė. Žinai, yra paprastas reikalas. Kada žmonės kalba apie Lenkų rinkimų akciją, apie Lenkų partiją, kaip jis sako, Lenkai politikai, žinai, tai ten netarėtų pilnų pavadinimų jų. Jūs kalbama tokia iš aukšto su panika, ai, ten Lenkai. Visiškai atsisakoma matyti tikrovą, kad Tomaševskis prie visos mūsų jam nemeilės ir prie visų jo neigiamų pusių, jis yra vienas labiausiai patyrusių Lietuvos politikų, kuris išlaiko savo politinę organizaciją, tiksimu, dvi. Ten yra ta... Krikščioniškų šeimų? Ne. Ten yra ten ta Lietuvos Lenkų sąjunga, ar kaip ten jinai vadinasi, kur yra kaip tokia visuomeninė organizacija, yra Lietuvos Lenkų rinkimų akcija kaip politinė jos dalis. Žinai. Jisai visada dalyką išlaiko savo kumštyje jau 20 metų. Nepamiršk, kad jisai į valdžią atėjo ne kaip koksai įpėdinis paskirtas, jisai pats įsikovojo vietą po saulę. Jis ten padarė perversmą savo laiku ir nušalindamas senąją vadovybę. Tai yra toks agresyvus, kiblus politikas, kuris jau 20 metų sėdi ir kuris labai sėkmingai tvarkosi savo reikalus. Tu žiūrėk, kaip, pavyzdžiui, šį kartą jisai pradėjo derybas dėl savo vietos koalicijoje ir vyriausybėje. Jis pradėjo pasakymo, tiesą sakant, mums ten nelabai reikia. Ir mes čia dar žiūrėsime, eisime į tą koaliciją, neisime į tą lysiją, ar mes norim tų ministrų posto, gal mes jų visai nenorim. O jo tokia buvo startinė pozicija,
kuri pasibaigė dviem ministrų postais. Nu, klausyk, tu, nu, pripažinkim, kad tai yra patyręs derybininkas, kuris moka išsireikalauti savo. Tu, man atrodo, darai klaidą. Nu. Čia yra ne vis, čia, žinai, kaip su televizijom. Kai LNK ir TV3 pešas ir kažkuri iš jų pirmauja reitingais, tai jinai pirmauja ne dėl to, kad jinai rodo geriau, o dėl to, kad kita, kuri tuo metu pralaišinėja, rodo dar šudiniau negu ta, kuri pirmauja. Tai aš noriu pasakyti, kad Tomaševskio atvejs, čia nėra tai, kad tu čia ditramus jam paaišai, tai yra tiesiog išpūvusi politinė sistema, labai šudinė Seimas. Lok, algi, tai, bet tai jeigu jisai šudiniausių sistemų žaidžia geriausiai, tai jisai vis tiek geriausias. Nu tai mažiausiai smirdantį šudogavą. Klausyk, nu, pas mus demokratija, ką žmonės išsirinko į Seimą, tai ir turim. Aš tada kvesionuoju, aš gi nesakau, kad čia reikia... Ne, tai, bet pas mus žmonės, klausyk, prisiminkim, nuo ko vėlgi prasidėjo aimanos. Kad o Jėzus Marija vyriausybėj neliks nei šito krašto apsaugos ministras. Karoblio. Kad vyriausybė neliks nei Karoblio, nei Masiulio. Karoblis, kaip matom, labai sėkmingai liko. Taip, kad minimum pusė visų ašarų buvo išdėtos veltui. Antras dalykas, na, Nausėda irgi privalo sužvelgti į situaciją Seime. Jis dabar negali greuti vyriausybės ir Seimo, nes pirmas dalykas turi dar nepakankamai tam pajėgumui, jis yra tik atėjęs. Nepaisant viso žmonių pasitikėjimo, kurį jisai turi, jisai susidurė su jau gerai įsisėdėjusi vyriausybė ir Seimo daugumą, kurie irgi moka parodyti ragus ir irgi moka derėtis. Vienas dalykas. Antras dalykas, o koks jam biznis, Nausėdai turiu galvoj, dabar likus metam ir dviem mėnesiam iki Seimo rinkimų. Nepamirš, kad Seimo rinkimai bus kitų metų spalio mėnesį. Mhm. Dabar jau rugpjūčio vidurys. Labas rytas. Iš esmės rinkimų kampanija prasideda. Tai kokio velnio jam dabar dėl tų vienerių metų pradėti draskimusis, kaip jis tai pasakė, supranti, apie Masiulį, kad Masiulį jisai siūlytų užsiimti politinės jėgos kūrimu. Prisimink, kiek per visą šitą pusmetį, ko gero, buvo svajukų dramblionių, supranti, kad davai mes Masiulį padarysim premjerų, davai mes po Masiulį padarom partiją, dar kažką tai. Nu, visi tada dalykai garsio konkrečiai. Ar Masiulis norės? Nežinau. Bet yra dar vienas dalykas, mėly ponai, klausykit. Petras Masiulis nepadarė nieko per šitos trejus metus vyriausybėje, kad sukurtų savo Seime politinę atramą. Nu, negali ministras būti ministru be politinės atramos Seime. Taip, jisai darėsi savo tobulą PR apie tai, kaip jisai tvarko tuos korumpuotus kelininkus, labai gerai. Kaip jisai sutvarkė Lietuvos geležinkelius, na, sako, būk tai gerai, nežinau. Bet faktas tas, kad politinės paramos Seime jisai savo nesukūrė. O juk ministro darbas tai yra būtent dirbti su Seimu. Taip jam buvo labai gerai, kol jisai turėjo Grybauskaitę už savęs. Grybauskaitės nebėra. Nu, tai viskas. Susigyvenkim su demokratija. Nepatinka, koks Seimas. Eikit, balsuokit geresnį, jūs išsirinkit. Grybauskaitės nėra. Nėra. Tai vesiai ar ne? Žinai, o man dabar baisiai įdomu, ką jinai darys. Ką neveiks. Ja. Aišku, dabar jinai, nu, sakym, taip, užsiminėja namų įrangą. Baldų stumdo, supranti, rykiuoja, bet, žinot, kad jinai yra moteris visame politinėme, kaip sakoma, sveikume. Mhm. Tai yra pas tas politiko amžius pas ją dabar. Turbūt dėlioja savo name nusipirktą aparatūrą Marantzą už 2000 eurų ir stiprintuvą Nakamičių už 3000 eurų, kad labai geras skambesiais. Ne, bet aš manau, kad jinai dairosi kokio nors skambesio Bruselyje. Okay. Vis dar. Kitas variantas, nu atvėlgi, tas Nausėdos pasakymas apie naują politinę jėgą. Dabar tu įsivaizduok, pavyzdžiui, naują politinę jėgą, kurią kūrė Grybauskaitė, Masiulis, dar ten kas nors iš tokių. Šimonytė galbūt, jeigu norėtų, nors man, aš tam biškiai abejoju, žinai, pasiekį vaizdžiai trūksta pašaukimo būtent politiniai veiklai. Tai būtų įdomu. Pats tas startuos rinkimų kampanijai. Uh-huh. Ir dabar žiūrėsim, nu, aišku, dabar dar kol kas rugpjūtis, paskui rugsėjas 10 dieną startuoja Seimo sesiją.
Nu ir vat kažkur tai, jeigu kažkas tai bus daroma, tai bent jau judesiai turėtų prasidėti kažkur tai spalio mėnesį. Štai įsivaizduoju. Nes nu bent jau nu, sausį vasarį nauja politinė jėga, jeigu jinai bus formuojama, jinai jau turi būti suformuota, turi būti veidai pateikti, supranti, ir pradėtas darbas. Nežinai, vien tik tai ant pavardžių neišvažiuosi, vis tiek reikia per Lietuvą pervažiuoti. Išsėmėm? Išsėmėm, ko gero, kol kas. Gerai.